Labą dieną, mėlyjei. Su jumis vėl Tomas Levulis, psichologijos specialistas, priklausomybė ekspertas. Šiandien šiame video kalbėsiu aš tema, kaip padėti priklausomybę turinčiam savo artimam žmogui. Imsiu konkretų pavyzdį, kad jums būtų aiškiau. Įsivaizduokim šeimą, kurioje vyras, sutuoktinis, tėvas turi žalingą įprotį, turi priklausomybę nuo alkoholio. Kas tokioje šeimoje dažniausiai vyksta? Tokioje šeimoje dažniausiai artimieji nori, kad jis spręstų šitą savo problemą. Tačiau būna dažnai, kad tas žmogus nenori jo spręsti pats, o tik tai žada, meluoja, apgaudinėja, o artimieji klaidingai šitoje vietoje tiki juo. Išeitis yra ir šituo atveju tik tai, ką reiktų daryti. Reiktų artimiesiems nuo savo klaidingo elgesio pereiti prie išmintingo elgesio. Kas yra klaidingas elgesys? Klaidingas elgesys tai yra tai, kad artimieji šeimos nariai, sakykime, žmona, jinai ką jaučia vyrui. Jinai yra, kitaip sakant, priklausoma nuo vyro priklausomybės. Jinai jaučia baimę dėl to, kad vyras gali užgerti, numirti, tapti invalidu ir jį taps bus sunku gyventi. Jinai jaučia pyktį, jinai turi nuoskaudų, jinai elgesi agresyviai tokio vyro atžvilgiu. Kitaip sakant, jinai pergyvena, stresuoja, nerimauja ir netgi tas jos būsenos tęsiasi jos ir tarp tų vadinamų vyro užgėrimų. Ir kai vyras gyvena blaiviai ir nevartoja alkoholio. Visas šitas artimo žmogaus, šiuo atveju kalbam apie žmoną, elgesys yra klaidingas, einant iš tos pozicijos, jeigu mes norim išspręsti problemą šeimoje arba judėti link jo sprendimą. Ką reiktų daryti ir kaip reikia keistis? Kaip supratot, keisti šią vietą reikia ir kažkam iš artimų, šią atveju imkim žmoną. Jeigu vyras nenori tvarkytis savo priklausomybės nuo alkoholio, tai reiškia, jeigu jis nieko nedaro, žodžiai čia nesvarbu, svarbu daro, ką nors ar nedaro. Tada racionalu keistis žmonai, sutuoktiniai, draugiai. Ką reikia daryti, kaip keistis? Liaudiškai šnekant, tai savo artimą žmogų, tą, kuris turi priklausomybę, reiktų palikti ramybėje. Tačiau nemaišykim šito palikti ramybėj su išsiskyrimu, išsižadėjimu ir panašiai. Tiesiog reiktų išmokti ramiai vidumi reaguoti į tai, kad jūsų artimas žmogus laiks nuo laiko vartoja alkoholį, laiks nuo laiko turi pas yra daugia dienės, jisai užgeria ir panašiai. Kai žmonės, beje, kas dar svarbu dar, kad nustotų, jeigu moteris liečia aplinkinius, kad nustotų kaltinti ir priekaištauti tam priklausomybę turinčiam savo artimajam žmogui. Kas tada pradeda vykti šeimoje? Kai artima aplinka nustoja atakuoti priklausomybę turinti žmogų, tada pradeda keistis tikimybės, pabrėžiu, tikimybės. Tai ne faktas, kad jisai iš karto jau užsinorės, jisai spręs problemą ten ir panašiai. Bet prasideda keistis tikimybės, kad tas žmogus užsinorės kažką daryti, kažkaip spręsti savo šitą priklausomybės problemą. Nes kol iš žmonos šią atveju, jeigu kalbam, vyras vartoja alkoholį, moteris nervuojasi pykstant jo, nes kol iš žmonos vyras jaučia agresiją, pyktį, pretenzijas, atakavimą, nuoskaudos ten eina daug žemų negatyvių vibracijų ir priekaištai žodiniai, vyras tiesiog būna šitoj schemoje, jisai būna tiesiog priverstas, taip išmokęs apsisaugoti nuo visos šitos agresijos, įkišdamas galvą į butelį alkoholio, kaip strutis kiša galvą į smėlį, bėgdamas nuo leopardo ir įsivaizduodamas klaidingai, kad jis jau pasislėpė pabėgti. Taigi, mėlyjei, kaip supratot, išeitis yra ir šitoj situacijoje, tik tai reikia kažkam iš artimųjų, kaip jau sakiau, pradėti keistis ir palikti išmintingai savo sutuoktinį, savo vyrą šią atveju ramybėje. Jeigu neišeina, o taip gali būti, nes būna dažniausiai baimės stiprios, nerimai stiprus, jeigu neišeina patiems susitvarkyti, ieškokit specialisto pagalbos. Ir jeigu specialistas teisingai išmano problemą, jis jums duos tikrų rimtų efektyvių rekomendacijų, kurias atlikę jūs išmintingai tik teisingai pasikeisit ir neišvengiamai pradeda keistis to artimo žmogaus santykis su tuo pasirinktu narkotiku. Ar tai bus alkoholis, ar tai bus kiti kvaišalai ir panašiai. Kitos priklausomybės netgi, tai kažkuria prasme liečia ir lošimus ir taip toliau, nebūtinai nuo cheminių medžiagų. Todėl aš ir linkiu jums
Nenukabinti nosies, turėti optimizmą ir visada ieškokite išeities. Išeitis visada yra. Linkiu Jums sėkmės ir iki kitų susitikimų.